Kong Strong Lux. Sveikučiai, vėl aš čia. Šiandieną nusprendžiu aš pažiūrėti lietuviškų meme compilationą. Aš realiai pats nelabai daug žinau tų lietuviškų meme, tai man bus daugelis, man atrodo, nauja. Jos jie bus juokingi, jeigu jums patinka, spausk like ir varom žiūrėti šių nuostabių klipų. Intro. Ok. Ko čia šipsais? Tu eurą įves. Nežinau, kodėl man tai jokinga. Bet... Jau to... Jėzus veidus. Amazing. Kitas metais, berniukai. O, nesvarbu, žiauriai. Koks yra oras ir kokias yra oro sąlygos, svarbu, kaip žmogus yra nusiteikęs. Man tai blėt. Man tai bėsina, kad aš tik iš šitos ausies girdžiu šitą klipą. Oh my god. Davai hebra, intervą, trumpą. Davai, rimtai, alba. Ne, nu rodysim. Bet tavęs neparodysim. Nes tu normalus pasanas, mes tik lofus rodom. Oh, tu tai va, tai seniai, tavęs ne... Kai draugui pasakai, kad kartais eini į bažnyčią. Ne vaikštai tu į bažnyčią jokią. Vaikštau. Matinys geri, vaikštau. Geri, o ne į bažnyčią. Same, čia aš vaikštau kiekvieną sekmadį į bažnyčią. O, nemačiau, kas čia buvo. Kelus nieko nekainuoja. Okay. O, driftas, driftioras. O, ble. Ora. O, pala. Ora. O, oh my god. Eik tu savo, kai išseivino. Galėjo būti, galėjo baigtis labai blogai. Žinant, mūsų lietuvius galėjo baigtis muštynė. Ne, būtų baigėsi muštynėm. Blin, bet suvizuva. Nu, nu, o. Radis vokas. Čia, pala, biš pa confused. Čia jis tipo su ramentu gazavo, nes jo koja sulūžo, kaip suprantu. Logiška būtų. Mes kamėmėsiu kiaušinį, sveika visiškai. man atrodo, jau žinom, kaip baigs šitas. Ta poda ir ant išliks sveiks. Ant išliks sveiks. Stebi. Poda, visą laik stebėk poda. Nenuleisk, kaip ima poda. Seni, tave padūkino! Oi, ups. Oi. Jis tok pradėjo, kad... Oi, ups. Kai nieko nesupranti per matematiką, čia man bus reikia. Aš nesuprantu, blėdi. Eik tu nakui, blėdi. Šitą matę, aš kaip lemba. Tas su matke dalykas yra man toks realiai. Aš literaliai per matkes egzą. Aš buvau toks, eina nafį, aš nieko nesupratau. Dark times. Kai draugai pasakojo, kad pradėjai čiatinti su nauja panelė. Netgi va, būsinimas siuntus. Ir ne vieno, kokį jau 25 bučinius esu gavęs. Oi, sau. Graži mašina. Žinas baisos. Kas čia šviečia, tokia gražia diena. Gerai. Kas čia šviečia, tokia gražia diena. Lengva jaustis kietam, kai stovi už nugaro. Tikrai taip. Čia gaidynas, ne mašina. Kažkoks vištininkas, ne? Čia papilmu. Skaidynas. Tu pažiūrėk į mane. Man patinka. Jis tok pradėjo savo laidą daryti. Tu pafilmuok šitą mašiną. Gotta love this dude. Skaidynas, kūnelį. Oi, ramiau. Jūs tokia reklama. Žolė, kelkis. Valgyt atnešiu. Oh my god, that's adorable. Tai ir esu aš, ta teta, bet tai yra net nekoks sukurtas personažas, o ir esu aš. Mane beta vadino ir namiškai. Nustok būt beta, tapk alfa. Gerai. Kada čia man tas autobusas? Galiu dar visą filmą pažiūrėti. Einu nafik, vėl nespėsiu, blėt. Nu, tipo... Turūbėt ir toks cringe buvo šitas klipas namelos. Čia senas video, tai žinai, nesitikiu modernių mimų, bet aš norėjau pažiūrėti classic Lithuanian shit. Visai neblogi, šitas buvo kol kas silpniausias. Račia, taip geriau, kai dažnas matas, štai.
Taip, nu. Eina, sap. Fashion icon over here. Woo! Damn, magnet, merginų magnetas 100%. Oh my god. Nu gerai, blė, dar reik duris leis nusišyk. Oh, jo! Oh my god. Nu, blė, starovo pacanė, na. Arnoldai. Valid. Klausau, brangioji. Kas atsitiko? Nieko. Kas nieko, blėt, aš viršaus bėgau, kažkokios problemos. Kaip durnis nakui čia? Ai, gerai, nes jis... Sena lietuviška televizija buvo elite. Nieks netopins to. Ko tu žvengi, nakui, ką? Wow! Wow, okay. O, šitas geras. Važiuoju į parduotuvę. Mamo! Ok. O čia senas, taip senas meniskas, tu damn. Nu ką, pagaliau atostogos. Šiandien ir bandysim gavinti kebabą ir tikiuosi, kad klientas nebus koks morozas, o normalus jaunuolis. Ok, pala. Gavinti kebabą ir tikiuosi, kad klientas nebus koks morozas, o normalus. Cameraman knew what he was doing. Kitas dalykas, tu kebabiniai dabar dirbi ir tu tikiesi, kad neateis morozas. Bitch. Ten literaliai yra morozų, kebabiniai yra literaliai morozų magnetas, jeigu ką. Tai jeigu tu to nesupranti, eik iš čia. Ir mes vis dar ant krūtinės. Nu, babo, kuės padarėj. Ok. Ir tu duchas. Šitas keras. What the fuck is... Oi, tu savo. Jis čia pripisęs, tai jam, tipo, jis jaučia pusę to skausmo, bet ajajaj. Not fun. Shut up. Saulė šviečia, nu, žiauri tinkamas oras užėt su motociklu. Žiauri. Okay. Kaip ir Petriko su draugais į parduotuvę važiuoja. Įstaisyk tą savo grabą. Da, blėt. Tu nachui, blėt, gydį, tu dar veidrodėlį pirksi, blėt. Yes, blėt. Aš dabar žiūrėdamas supratau, kad mūsų komedy 5% yra keiksmažodžiai. Neturi nieko prieš tai, bet aš tiesiog pastebėjimą tokį pamačiau. Kai pagauna kontrolę. Taip pabūtų malonu ir pats, kad pasisakyti. Gėjas. Gėjas. Pavardė. Impulsas. Nupūstas. Man žmonės rašo, kad jie myli mane. Dalbajobas! Dalbajobas. Geras. Brangus kauniečiai, važiuoju per Kauną ir supuosiu. Supuosiu. Gatvės kreivos, kaip ir kreivas meras. Reikia keisti. Na, čia old's old. Ką aš čia žiūriu dabar? Ką čia realybės šau, blėt, jeigu toks realybės šau, tai pasakysiu hujovą realybę. Mano vyro idealas, aukštas, tvirtas, vaikinas. Aukštas, tvirtas ir aš vaikinas. Tu mane užnešti po vakarėlį ne tik į penktą aukštą, bet ir užstumti štangą. Tai... Mes matėm tik iki čia, parodykit apačią, nes aš turiu nuojauti, kad bus sunku į penktą aukštą užkelt ją. Kad ir koks tvirtas būtum. Čia kažkuriam, tai be šansų. Ne. Ei, jau! Ei, jau! What the fuck? Ramiau! Panelė, panelė! Kodėl taip? Ko taip žiauriai? Ir dar prie jo? Laik tu sau. Pažiūrėkit, pala, žinai ką, aš neleisiu, aš dabar neleisiu jai disrespectint šito. Gražiai apsirengusio, akivaizdžiai, labai protingo vaikino. Pažiūrėkit jūs ją. Pažiūrėkit jūs ją. Kas čia per šukuosena? Jos hairline'as žiauriai toli eina. Kaip tu apsirengus? Baisu. Pik. Iš kur tu sprendi, kad aš nervuota? Šis net nervuota.
iš viso net nerodo. Okay. Man patiko šitas vaizdo įrašas, buvo keli tokie, bet ir buvo jokingo labai. Taigi, jeigu patiko šitas vaizdo įrašas, kaip ir man patiko žiūrėti šitą, spausk like, subscribe ir susitiksime kitą kartą. Viso gero.